Šeštadienio rytą popiežius Pranciškus priėmė kelių šalių vadovus ir politinius lyderius atvykusius į sekmadienio kanonizaciją. Hondūro prezidentą Juaną Orlando Hernandesą Alvarado, Belgijos karalių Albertą ir karalienę Paulę, Ukrainos premjerą Arsenijų Jaceniuką ir Lenkijos prezidentą Bronislavą Komorovskį. Su Ukrainos premjeru buvo kalbamasi apie padėtį šalyje, buvo linkima, kad visi susipriešinusieji konstruktyviai bendradarbiautų siekdami šalies politinio ir socialinio stabilumo, kad būtų laikomasi tarptautinės teisės normų ir siekiama visų regiono tautų santarvės. Buvo taip pat iškeltas bažnyčių ir religinių organizacijų vaidmuo siekiant visų visuomenės narių taikaus sambūvio. Taip pat kalbėta apie galimas naujas tarptautinės bendruomenės iniciatyvas.